Pavyzdžiui, nervuoti, nu, kaziukai, nu, tai yra, kodėl, pavyzdžiui, mes darom Gedimino prospekte, o ne kokiam nors savanorių prospekte, o ne Laisvės prospekte. Nu, kodėl čia reikia dabar, pavyzdžiui, prie Litexpo, taigi tiek erdvės, tiek privažiavimas, tiek parkuotis, viskas būtų gražu ir miela. Tai kas čia dabar yra? Mes pakeistumėme miesto veidą, jeigu kaziuką perkeltumėme į savanorių prospektą. Fantastika būtų. Būtų nuostabu. Aš tai, jūs galvojat savanorių prospektą ten arčiau dar iki žiedo. Aš tai galvojau ten toliau. Ten pramoninis rajonas ir onda, bet visi gyvenamieji... Prie buvusio mėsos kombinato. Ne, arčiau, gerai, arčiau. Tarp žiedo ir kinoteatro, pavyzdžiui, va tenai. Ten yra gyvenamas masyvas, ten po to jo pramonė, tai neįdomu. O ten visi blokiniai, tie stamba plokščiai namai, ten visam masė žmonių, taigi jiems šventė būtų, fantastika, aš tai už tai. Ir vilniečiai gal iš centro ateitų pasižiūrėti, kaip gyvena žmonės tenai, nes jie nebūna tenai. Praplėsto akiratį, būtent taip. Atvažiuoti iš Fabijoniškių, iš Justiniškių, iš Pilaičių. Fantastika būtų. Va taip galvoju, kad reikia daryti eksperimentinį kaziuką savanorių prospekte.